Štai gaudom, gaudom. O, tai važiuok, važiuok, važiuok. Ir tau vieną, bats, va tokį, už tai, kad... O, viskas dabar pravusiu, ką reiškia, mūsų dėdės. Bus tau, bus tau. O, o. Vituri gazės stovi kažkoks protis. Susipažink su Juozu. Labą dieną. Labą dieną. Tai papasakai viens apie kitą kažką, žinai, viens kitam, žinot. Aš daug geriu. Aš daug, daug stoviu. Ką? Pala. Daug stoviu, aš stoviu. Kaip suprastovi? Ten teksalt. Ai, supratau. Ar jis iš namų neturi, Jokubai? Jo, jo, ant gatvės stoviu. Eik, tu nevykėlis, namų neturi, vokščiai. Ša, Juozu. Aš kaip pingvinas mėgau. Sinus mano. Sustok čia. Aš kaip pingvinas mėgau. Tu nar... Oi, pala. Juozai, pastroj, biš... Džiauzai. Džiauzas ką? Džiauzai, žiūrėk, aš tokį ką duosiu. Parvodyk. Pala, Jakubai, nežiūrėk, biši. Jo, jo. Nusisu gerai? Jo, jo. O. Žinau, nieko geresnė neturiu. Gerai, gerai. Gerai, pala, žiūrėk, tai apsipirksim. Nu, Juozai, tai kur tave dabar vežt? Važuojam. Dvoj. Va. Net nemėgim. Aš... Plėt... Oi, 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 oi. Pažiūrėk, šitas įlipo per tave ir neiškai. Lipi iš mašinos kiaušinį, gausi į galvą, savo tą kiaurai, va, tai, kai dėl kodėlė. Kas yra tau, Juozai? Ko tauks pikta šiandien? Žiūrėk, arba išlipi iš mašinos, arba Juozas sudaužo tavo mašiną. Sužinom, aš šitą žmogų sudaužau. E, aš paskambinsiu policiją. Vienas. Vienas. Du. Trys. Išlipom iš mašinos. Dar kartą. Vienas. Du. Trys. Gerai. Ir tau vieną, bats, va tokį už tai, kad... Va, rakink, rakink! Važiuok, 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 važiuok! Stok, stok, stok! Filmavo šitas filmavo. Stom, dešinė kelkraštė, staigiai dabar. Ką čia filmuojam? Ką čia filmuojam? Lipam iš tai, staigiai iš transporto savo priemonės, važiuojam. Alio! Staigiai gaudom, visi įkaltininkas. O, tai važiuok. Šitas, jo. Ištrini, staigiai ištrini, telefoną išmetė ant žemės. Išmetė telefoną ant žemės. Ir suspardai telefoną, duodi telefoną, kur čia visus ištrini, prie mano akių, ištrini. Ačiū, gerai. Paimu telefoną, jo. Gerai. Galėsim paskui pažiūrėti, na, kaip atrodė. Jo, galėsim pažiūrėti šiandien ir kitas nuotraukas. Ką? Oi. Ką? Ką? Aš jau. Tai va, tai ta žmogus mums nufotina, žinai. Ir dabar, oi, mumis seka, žinok, Juozai, jau kažką padirbai tikrai. Aš nežinau, ką aš padirbau, žiūrėk, tai supūrėk, bėk. Ar tai kur Juozas ten problemas? Aš atsakau, visi tiesiog užrodžia tavo tą smarvę alkoholio. Kus smarvė? Nekalbėk taip apie Jokūbą, gerai? Ei! Bėk! Tai, ką? Visi mumis seka, pipsina, ar tiesiog nuvažiavai? O, važiuok, bėk, išjunk lempas, bėk. Kur tu apsisuki? O, už kursas lėpkis. Pravažiuos, užblėk, nebais. O. Kur ta fūra važiuok? O kur ta mašina dingo? Ne, viskas pabėgo. Šį video remia Zap Hosting. Zap Hosting teikia pigias bei kokybiškas serverio hostingų paslaugas. Čia galite rinktis daugiau nei iš 100 žaidimo hostingų. Ar tai būtų Minecraft ar 5M platforma, taip pat verta paminėti, kad tai yra oficialus 5M partneris. Tad jei norite susikurti savo roleplay projektą, galite tai padaryti čia. Jeigu kils klausimų, Zap Hosting turi keurą parą veikiančią pagalbą, kuri jums padės su bet kokiais klausimais. Taip pat savo užsakyme panaudokite kodą FUKSERIS, kad gautumėte 20% nuolaidą. Visos nuorodos bus video aprašyme. Jakubai, tik neimk iš dėdės, pavyzdžiui, gerai? Ne, dėdė, matai, dėdė čia skolas susigražint, turi skolingi žmonės jiems. Matai, jeigu man bus skolingi žmonės, aš jūsų... Ne, tu, tau nebus skolingi žmonės, čia man tik skolingi žmonės. Gerai. Tu pasaky, kad tau dėdė Juozas ir tada visi žinos, kad žinai, nelys prie tavęs. Jo, aš tavo krikštatėvis būsiu. Žiūrėk, įsitirink, čia ne tas pats? Tas pats. O, nelip. Kur? Alu. Alu. Skola gražink. Ką dar, skola? Skola gražink. Iš mašinos. Ui, bėga. Skola gražink. Liksi be vidurdėlį. Ai, neturi vidurdėlį. Turi vieną vidurdėlį. Daug skola gražink. Gražink skola.
Skola, grąžink, taigi, nu gražiuoju, sakau. Kokia dar skola? 300. Nu gerai. Nu, taigi, jau vėluoju, plėtai. Kiek jau, tai visą maitės, kaip vėluoju, man skola gražin. Jūs esat gaidžiai, nu jau to. Viskas, liksi be vidrodėlių, liksi be vidrodėlių. Oi, blėtai. Kažkoks agresyvus, jisai važiuojam. Vėl kurą susimokėjus, jisai, aš tavo kurą. Tai žiūrėk, tu lipka, ne? Aš išpilsiu kurą. Man tu, nu, šliurės, aš buvo šlapius, blėtai. Ko jūs norit pilyti? Ką aš? Alio, su kaukė. Plikis sakė, tai esu spardys. Kas tas plikis? Kažkoks plikis su... Plikis. Pasakyk, kad don't fuck with a fucking peaky fucking blinders. Kaip? Nieko. Neturi pinigų? Nu, tik tais bankė, žinai. O tai čia nėra bankomato? Bankomatas, bet kortelės neturiu. Oi! O, viskas, dabar pravusiu, ką reiškia mūsų dėdės. A, tai... Jūs. Ateik. Baigsiu prieš vyresnius rankas, kėl. Atsiprašau, tėtė. Būs tau. Oi, kas tau atsitiko? Kas tau atsitiko? Žmogų partrenkiai. Man galėtumėt padėti, man galva skauda. Galva skauda? Man reikia paracetamolio, kažkokų mažų turit. Pamtelėjau man vieną iš humšų į kaktą. Gali išrašyti vaistuką nuo galvos skausmo. Jo, būtų gerai, o paracetamolio kokiu ribu promu. Jei vaistinė reikės nueit parodyti darbuotojai lapelį ir turėtum išrašyti. Ok. Kas tu buvo, Juozai? Jaučiuosi apipirtas. O kas buvo? Kas buvo? Čia jau sako, nu eik ten, gausiu vaistų, tipo, žinai. Nu einu, tai jau sumokėta dvi štukas. Aš dėl ko nesigydysiu, neapsimoka gyvent. Ujazai. Pasitraukite savo klėdurį. Aš jau bėgau prie mano maštą. Aš galiu su jumis važiuoti. Jeigu nori ant organų, kut padaly padaly, okei. Eik tu, na, motociklas, plėta. Stok. Tu, na, nusibaigsiu anksčiau laiko. Taigi mes galim sukurt gaują. Jakubai nesiklausyk, jis išnekasi. Jisai jojo, tai nauji blogai pusė palengi. Oi, atsiprašau, čia jūsų sūnus? Tu mano sūnus. Ne. Atsiprašau, nieko nesakiau. Ne, tu mano brolis. Jei! Paik tu, na, kaip... Pistu, šantas. Kaip... Juozai... Kur? Užsitikė. Pasitrauk. Oi, tu nakui. Išlipk iš mašinos. Išlipk iš mašinos. Pala, lipk ir tada parodys kur. A tu prieki, kur vairuoji, tai tu koks tavo vardas? A girti, aš tavęs klausiu. Ko tu nori iš manęs? Ko tu keli balsą prieškinės? Koks tavo vardas? Aš būsiu Norbertas. Norbe. Tai tas drifteris? Jo. Ai, čia tas, kur bijo, žinai, kad nenutemtų tanką, ne. Kas bijo? Man mentai yra didžiausia, aš jos pakart noriu, tos mentus. O jezu. Tu žinai, kad aš pareigūnas esu. Rimtai? Taip. Važiuojam prie to medžių, pašnekėsim. Ne, atsiprašau. Gerai, mentam yra pagarba. Kaip tu mane pavadinai? O mentus? Ej, aš paimu kai žaidimą. Saugoti padyti, lipti iš mašinos ir nebėgti, lipam iš mašinos, taigi. Prašau. Štai, pašnekėsim. Pašnekėsim. Du. Jie. Jos įtrenktėm vieną kartą per galvą ir... Lipu iš mašinos. Bet jeigu aš išlipsiu, tu jūs man nepaliksit. Lipk iš mašinos. Prižadu nepaliksiu. Gyvo tikrai nepaliksiu. Duok bazarą. Ką? Bazaras. Ir bahūro žodį. Bahūro žodis kalto trečio. Ir Juozo taip pačiai. Juozai duok. Aš mentas. Tu mentas? Pareigūnas. Jo pavardėt. Lipu aš nekeisim. Ainam. Kol Juozos nepasakys. Ainam pašnekeisim, už tu susidraugausim, gal nežinau, ainam. Juozai pasakys. Laukiu tavęs tenai, karūčiu. Būna pakelės rankas, Juozai išsimtys borgę, šiaip iškosiu, gerai? Ok. O, sykas, kūrė. Nu? Šiaip iškosiu. Man didžiausia baimė yra beisbolkės. Jo, tai prieš mane pakelt ranką nebuvo baimės, ne? Nu
tai kad tu pats pradėjai. Aha, pradėjau, nemeluk čia man. Bet atsiprašau jūsų. Atleidžiu. Jokubai, eik Jokubai, nuskinsi uogų. Eik nuskinsi uogų, Jokubai. Jokubai, kas būna kaziolams? Jis buvo skolingas. Padaryk, kas būna va tam vat. Kiek buvo skolingas? Tris. Daug, jisai buvo skolingas. Ką, skoling? Vienas. Dar du. Dar du. Jokubai. Dar kiek? Dar du. Dar du? Yra viens? Ir vien... Du. Ne, negalima iki užus. Negalima iki užus. Kur bė... O, dabar už pabėgimą dar vienas. Dar vienas už pabėgimą. O, visk, mašina. Oi. Eik tu, Žiūrėk, kelkis. Miriau viskas. Kaip tam, kai tu nemirėjai, viskas tavo gerai. Nu tai, kad tu mane vėl nuodaužė. What the fuck. Gali pažiūrėt, kas čia prie tų akmenukų auga. Kuriuo? O, ten, žiūrėk, už to ženklų, eik į viršų ten, turi akmenuką. Jis be šokti tenais biškiai. Nu, ką dabar to? Mano gy... Nu, meilutytė, plauk. Galėsit plauk. Aš labai myliu savo brolį. Taip, gal dar nulį pamatau? Ne. Ui, plit. Blit, ten nema, atrodo, kažkas atvažiuoja. Blit, ten nementai atvažiuoja. Žiūrėk, užimtų pasakyti, kad kitoj gazės pusėje aš jį panardinsiu greitai. Ok, va. Eik tu sau. Sveiki. Kažkur ten išvažiavo, karu čia buvo avarija, išvažiavo kažkur ten, nes... Tai su lavonu išvažiavo? Ne, lavonas ten buvo, ten tiesiog iškrito už mašinos išvažiavo kažkur ten. Ai, o tai čia nėra sužįsti? Ne, tai aš nusiverčiau į vandenį karu čia ir išlipau. Viskas gerai. Viskas gerai, jo. Viskas gerai, jo, viskas gerai. Gerai, ate, jau. Nu, Jokubai. Radai akmenuką. Jo. Radai šaunuolis, važiuojam. Važiuojam. Viskas, varom. Vytai. Jezai, jau kas, bet tu tik... Aš vairuoju teisės laikiausiu. Jezai, Jokubai, bent jau leis gerai. Jezai, rasi tai net man. Aš moku be raktų. O, čia tik tai, va, taip, laidas. Oi. O. Užkūrėjai? Jo. O kur tas dingo? A, jisai pasiėmė taksi. Ant kalnų? A, atvažiavo ten. Ne, tik jį matė, medikas atvažiavo ir pasiėmė. Ai, tai jį pasiėmė. Jo, ten šeimoj kažkas ten... Ko, vykodėl čia medikas to? Ko, čia pipiopionai? Jau paklausti, ar jam viskas gerai? Ne, jisai vežiuoja skubą, jisai jam ten... Šuovai, ten kažkas apšaudė. Ne, ten žodžiu, jam karo čia tas hepatitas C. Ar B, aš nežinau, bet kažkoks. Šiaip papatamo sklerozijai, kur čia, nu, žodžiu. Jokubai, kas čia buvo jokingo dabar? Nu, kas to čia jokingo Jokubai dabar? Eik tu, man. Čia šitas. Matai, va, gale sėdė, va. Jo, ten. Pat mumis seka. Ne, nesika. Pat tu pristatyk, kad aplenktų mumis medikas. Aš tai, va, biškį paėmėsiu. Jozai, kad neiškiestų pareigūnų. Na, aš tai važiuoju pagal taisyklės. Ta raudona per šaligatius, per dviračių taką tiesiog. Jau, kai dviračių tak. Bet matai, mes ateinam ir padedam žmonėms, nusivežam į kryną orą. Jozai! Jozai, tu nejauti stresą, nes aš jaučiu biškį. Man tai ne, aš palauk, kalaus atsidarysiu greitai. Jozai, nemėgini, Jozai, ne. Tuos. Jokubai, laikykis dabar. Laikau. Palauk. Jokubai. Man nustresas. Jokubai, atsisek diržą, nes diržas tau spaudžia pilvuką. Ne, neklausyk. Blogas patarimas. Nes greičiau važiuoju. Nemokykai man auklėti sūnėnų karu čia. Tai aš čia nelabai matyti. Ui. Sėskis rytai. Čia tavo tas, čia tas, kur mokyjo tai mušė. Jokubai, čia šitas. Šitas Jokubai tai mušė mokykloje. O čia kuris savo mušė? Šitas, ne? Šitas. Jojo. Ai, tai šitas, tai ko čia muši dabar, ką? Tai važiuojam, jūs aišinti biškį. Nu, tai pašnekėsim tada su dėdėma, ne? Koks tavo vardas, Jakubo mušikė? Deividas būsiu. Nu, mušliauskai, tu ko tai čia muši? Prisipažino. Ko čia muši dabar? Nu, tai ką žinau, kad atsikraučiau į miestelį, tai... Tai mušt reikia, ką? Lipam. Jezai, dabar aš tvarkausiu. Davai, tvarkykis, aš pažiūrėsiu. Neskriaudžiu, aš nieko. Aha. Jokubai, čia jisai tave skriaudė, ne? Jo. Ką jis tau darė, Jokubai? Mušė, darželį. Mušė? Ateik, arčiau pasakyti. Jo. Kiek jam metų ponas? 20. O kiek tau, Jokubai? Jam 5. Ką jūs darželį veikit? Kadėl jūs mušit?
kodėl tu dar tik į pirmą klasę eini? Dabar taip 20 eurų duodi? Kam nupirksi burger shotą, maistas, patai. Jo, daugiau maušimo jauku nebus, supratai. Koks tavo paypalas? 185 paypalas. Palauk. Kas čia dabar? Patai čia. Kas čia darosi dabar? Alio, ainus varas čia, bėgat, pajūgat. Ainus čia, staigiai, up. Staigiai, vienas, du, trys. Vienas. Viskas, bėgam čia. Ainus čia, staigiai. Staigiai, viskas. Gausi per nuos, viskas. Bėgat, už vanus, bėgat, staigiai, bėgat. Oi, tu.